Sveiki, bičiuliai. Šiandien esam Suvalkijoje ir laukia mūsų nuotykiai vėl kaimelyje. Taip. Labai labai norėjom grįžti į kaimą rudinį ir pabandyti pafilmuoti, gal pavyks pafilmuoti visokius gyvūnėlius. Taip. Ir šiaip Gabrielis labai pasilgo ponios Nijolės, mano mamos, ir jo šuniukų. Svajonė čia pas uošvinį, taip? Taip, kas nepasilgs tavo uošvinių, visi pasilgsta savo uošvinių. Taip, pasilgsta, tada dar taip myli, Gabrieliukas, Gabrieliukai, gal tu aparano saulytę. O taip va būna, aš nematoma. Tai tiek. Tai tiek, tai va, laukia mūsų keletą ateinančių dienų, pilnų nuotykių, gyvūnų filmavimų ir fotomedžioklių. Ir ūkio darbai. Taip, ir ūkio darbai, kaip visada. Kurių, viskas. Viskas, kad. Viskas. Nu va, radom dar beužiūdome ant kelio barsuko pėdsakai. Tokios dvi pagalvėlės, tokia kaip miškutė įsispausta ir nagai labai taip toli. Visi čia gal biškai geriau matosi, taip giliai parūva įspausta. Geras. Privažiavom tą vietą, kur vasarą stebėjom barsukus. Kur nuo to at medžio. Na čia kažkur ties centru sėdėdavom ir stebėdavom, kaip iš šitų at medžių išlysdavo barsukai ir eidavo ieškoti maisto į laukus. Dabar laukai jau nukulti, aparti. Nežinau, bandysim gal kažkurį vakarą irgi atvažiuoti pastebėti. Tai vat jau privažiavom kaimelį. Ir suplanavome, kad kitą dieną keliausime aplankyti keletos mums gerai žinomų bokštelių. Antrą dieną išvažiavom pavažinėti su dviračiais ir atvažiavom aplankyti mūsų čia žinomo objekto kaimelėje, vieną iš žemesnių, tai būtų Kačiargų kalnas. Tai va, dabar lipsim į bokštą ir žiūrėsim į gražius Suvalkijos slėnius ir kalvelės rudenį. Štai toks vaizdas nuostabus iš bokštelio. Žinai, gal sporo žodžių būtų, kad visai vat, gražu, kaip keičiasi kraštovaizdis. Matosi, bet tarkim, pažiūrėjusiu, tarkim, kai matosi tie lapelių daugiau visokių spalvų. Tai. Labai noriu iš tikrųjų važiuoti su tavim tuo pasienį ruožu, nes ten labai būna daug gyvūnėlių čia einam kelio. Nes ten vien miškas. Tai va, važiuosim namo gal tokį maršrutą. Sunkesni, bet gamtiškai bus nuostabus. Man atrodo, tau šalta. Taip, nes vėjas tai prapučia per visus galus. Jo. Šiaip nešalta, bet vėjas labai didelis. Jo, vėjas šiandien labai didelis. Važiavo kaip pamogų gražu, vat mieste, tam kaimelimu. Tai kaip daug gražių tų ir kaip... Klevų ten, jo. Vatai, vien ir tos geltona, raudona, visą ką. Vat čia tai kalnas. Ir pamatėm lapį. Toliau kažkur. Pava, atsizimu, tai. Tai mane mato.
tu labiau, nes aš šviesi. Aš pasitrauksiu. Jinai, kur žiūri? Vakaras, judam link 32 bokštelio, įsitaisysim ir bandysim laukti žiūrės. Tai vat. Įsitaisim jau bokštelį, nežinom kaip čia ten gausis, nes apačioj dirba traktorius. Baisinis triukšmas ir va, neaišku, kaip mums čia pasiseks. Manau, kad važiuosim kažkur kitur. Sako vadas, kad važiuosim kažkur kitur. Aš tikro, tai liekam čia kol kas ir žiūrėsim. Gal tas traktoristas va, baigs vieną roželį art ir važiuos namo. Pas žmoną. Kukurūzų laukė yra išpilto tokia vaga. Tikriausiai į tą vagą laukia, kada išeis, nežinau, stirnas, briedžiai, elniai, kas tik nori. Ir tada juos patvarka čia. Šitą bokštelį. Mes nieko nešaudysim. Tik nufilmuosim, pasidžiaugsim. Ir viskas. Šalta ant vėjo sėdėti, tai vat sprendėm iš kelio paėti daugo pakraščio ir tiesiog prasėkti. Pavaikščiom palaukus, nieko nepamatėm, bet už tai sušilom ir dabar dar iš kelio pasėdėsim pukštelį. Žiaurus vėjas. Saulėlis neblogas ir ką, ir toliau lauksim, kol kokis gyvūnas išeis, kol kas matėm tik tai skatiną. Ir nusileidė į laukus, ten kur vėjas nepučiam labai daug priedinių erkių, tai iš karto apspitam, visur už kaklų užlinda. Tai išlikštus padaras žiauriai. Tai va, tokias tokelis, toliau laukim. Vienas iš būtų greičiau pastebėti gyvūnus, tai skanuoti su kamera pamiškės. Taip.
Ir tikriausiai tas stirna irgi purtosi tų priedinių erkių, nes galva labai krato, žinai. Atsisveikinam su gražiu saulėlydžiu ir 32 bokšteliu. Varysim namo. Pastebėti saulėlydžio trysė, šį kartą trysė. Mano naparininkas kažką rado, dabar rausė. Rausė ir gal ką nors išraus. Tai va, žiūri gražus saulėlydis. Apeisim ratą aplink namus, gal ką nors pamatysim, filmuosim, tai va, varam. Šauk. Šauk, šauk. Rus, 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 rus. Dubiliukas įlaksyti, matyti jam pimpaliuką. Jis ten kažką medžioja. Mes tiksliau ten kažką medžiojam.
naujas nuotykis. Šiandien sėdėm prie buvusios barsukų vietos, na, netoli jos, ten kur vasarą stebėdavom barsukus. Ir šiandien vėl lauksim. Na, šiandien kažkas bėga. Sustos dabar pavysėjai. Matai? Bet iš tikrųjų kaip sunkiai matosi, ne pliko akim. Nesusilieja labai su to danga. Matosi, kad stoja, bet žinai, taip įsižiūrėti reikia. Bėga mažikės. Įsitaisėm po seną kriaušę ir lauksim žvėrių. Juk čia atvažiuodam, matėm, kaip lapė sėdė ant lauko. Tai tikriausiai dabar tenais kažkur ir jinai maklinėja, tai vat. Sėdėsim iki kol sutems arba kol sušalsim. Tai vat kol kas oras geras. Na, žiūrėsim.
kurias mes vėl ją nufilmavome. Tai, žodžiu, toks įdomus žvėris, vienu žodžiu, pratingas, iš abiejų žemos pusės, iš kitos pasižiūrėjimas, papeliavo vienu ar kitu. Ir nuvalė savo keliais, o mes likom sėdėti. Ačiū žiūrėjusiems, kam patiko šis video ir apskritai mano kanalas, tai nepamirškite užsiprenumeruoti ir susitiksim kitame video. Iki.